ūkininkai tikrai gerai gyveno, prie gero pripratus, pokyčių niekas nenori. Aš dirbu savo kelią PSD kiekvienais metais, kurį pats moki. Tai dabar mums visiems, kurie dirba savo, važiuoti į Vilnių, klausia ir šypsosi Saulius. Kitas klausytas. O, sveikas, dar kartą. Ar išsipildė lūkesčiai? Vis dėlto liko kažkokia abejonė. Laukiam, yra abejonė, daug manau dar. Bet nu, į mūsų pusę kažkas. Pažadų padalino, bet tikriausiai miesto žmonės turbūt labiausiai nuskambėjo. Nu, smagu buvo štai, kad priėmė mumis. Jo, jo. Labai daug kur važiuoja, mojavo, pypino visi, vaikai lindo, mojavo. Atrodo, kad yra didelis palaikai. Mes ir laukiam dabar, jeigu nebus sprendimo, kaip sakom, susitiksim autostradui. Žinučių daug gavom. Smagiausia yra tai, kad žiauriai mūsų geras kolektyvas buvo. Galim sakyti, vienas už visus, visi už vieną buvo. Čia yra smagiausias dalykas. Vienybė atsirado tarp ūkininkų. Svarbiausia, kad nu, po tokio protesto nedingtų tą vienybę. Gali būti, kad nu, dabar daugiau gal prasidės prisijungs. Ne vien tik žemę mokam dirbti, bet tiesiog mes skatinam kultūrą ir, kaip sakant, rodam vertybės. Ar pačių miestiečių nuomonė šiek tiek pasikeitė apie žemdirbį? Taip. Be abejo, manau, be abejo. Manau. Matosi, kad jau tiesiog socialiniai erdvėj jau teigiamai vertina žemdirbis. Ką apgalvojat? Aišku, galvojant tai, kad grįžtume namo, kad neatsitiktų jokių ten incidentų kelyje, nelaimių, nesugestume ir viskas. O iš filosofinės pusės man, tai ką galvojat? Irgi tą patį. Jau dabar greičiau pasiek namus.
nemiego, bet linksmai leidžia. Ką perduotumėt valdžiai dabar? Kad ką pažadėjo, tai tegu ištės. Nes dabar kaip jums įstikė, tai buvo gražus laikai. Jeigu ne, tada važiuosim į kelius, blokuosim kelius. Ir pavyzdį iš rumūnų, iš vokiečių ir prancūzų. Kaip nėra rasiškai pasirašyta, tai dar tik pažadai yra. O jeigu nevykdys, nu, žadam blokuoti autostradą. Tai... Tokie sprendimai yra, jeigu nieko nedarys, tai kažką reikės kitaip daryti mums. Ką galvojat važiuodamas? Labai motyvuoja žmonių palaikymas, tai tas kelio ilgumas kažkaip nublanksta. Tas mūsų važiavimas nebuvo per niek. Ir motyvuoja, jeigu niekas nesikeis, kad galima atvažiuoti dar kartą.